šitas modelis yra naudojamas labai sėkmingai, noriu pabrėžti labai sėkmingai Suomijai. Aš buvau susitikęs su Suomijos ministru, mes aptarėme iki detalių, kaip tą organizuoti ir tas yra įvertinta. Šito visoji eigoje, tai vėlgi teisingumo dėlį turiu pabrėžti, kad nesižvelgiami tos pasiūlymus, kuriuose siūlome palikti 32 ar 30 juridinių vienetų. Ir, nes kaip ir sakiau, ta konkurencija šitoje vietoje nėra sveika ir nėra toleruojama. Ačiū dėmesio. Ačiū. 1993 metais man teko matyti Švedijos ekonominio strateginio vystymo planą, kuriame tikslai buvo suformuluoti taip. Latvija, Estija ir Lietuvos teritorijos yra matytos kaip žaliavinės medienos tiekėjai ir taškas. Ką mes turime praėjo 27 metai, mes iš šito taško niekur nepajudėjome, man tik atrodo, kad šitam projekte aiškiai slypi švediško kapitalo korporacijų ausis, kurių tikslas yra vienas ir vienintelis – gauti kuo daugiau pelno. Tas, kas prastūmė šitą reformą iki Seimo, mano galva, turėtų susidomėti Valstybės saugumo departamentas. Todėl, kad tai yra sistemos griovimas, tai yra neskaidrinimo procesas, o darimas dar neskaidriau. Ir aš labai palinkėčiau valstiečių ir ypač su pavadinimu žaliųjų partijai susimastyti vienu dalyku. Aš suprantu, kad jūs pastatė prieš faktą. Kažkas labai profesionaliai. Linkiu aš jums vieno dalyko. Pagalvoti, išgirsti, reiškia ne tik miškininkus, ne tik urėdus, bet ir kitus.
Ja, jag älskar verkligen skogen. Ja, det betyder, för mig betyder det trygghet och glädje kan man säga. Jag älskar verkligen skogen. Sen har ju hyggesbruket utvecklats också. Du säger kalhygge, men den, tittar man när man rör sig i markerna idag så är ju hyggena faktiskt inte kala längre. Och sen har ju hyggesbruket utvecklats också. Du säger kalhygge, men den, tittar man när man rör sig i markerna idag så är ju hyggena faktiskt inte kala längre. Och bara en par nu på dansbanan rör.